pedagogijai norėjau stoti, žinai, tada su draugais, žinai, buvom irgi vienais apsivažinėję, atvirų durų dienose sudalyvavę ir. Irgi galbūt pedagoginė buvo linkta pas. Jeigu beveik vienas kruostas sukrauta. Dažniausiai krikščionis yra paverčiamas toks žiopliu, ujamu, gali daužyti jam veidą pastoviai. Kai nuskriausi ar kažką blogo padarysi, neturi balsų pasakyti kažką tai prieš. Čia neteisingai nėra. Krikščionis nėra mėmelė kažkoks, žinai. Tai gali stumdyti ir kuris žodžiu neturi savo vertės. Kiekvienas krikščionis turi vertę. Vienas žmogus turi vertės, esam Dievo atpirkti, žinai, ir duotas amžinasis gyvenimas kiekvienam, žinai. Krikščionis šitame Evangelijos pasakyme turėtų su pirmiausia matyti kaip kelią. Kelią, kad problemą galima išspręsti. Jeigu atsukai vieną žantą, tai jeigu prasmė yra viena galimybė, kitas žantas yra kita galimybė. Kitas kelias, kaip prieiti prie tų dalykų, nedaužant veido. Ir vienu žodžiu, nesielgiant taip, kaip padarė prieš tai. Neieškoti. Ne, tiesiog neieškoti. Ne. Mėgstamiausias. Kartais reikia motyvuoti, žinai. Turiu keletą, tokie motyvaciniai, tokie, žinai. Žinai, kai kariai ateina tarnauti šauktiniai, žinai, galvoju, 9 mėnesiai tarnauti, įsivaizduoju, kiek daug. Kai turiu tokias sklerotikės draugės, žinai. Kaip keletas sklerotikų draugų nutarė aplatyti tas sklerotikai. Žinai, kai sklerozė, žinai, atmintį, kur neturi, žinai. Praminėjus atmintį. Ta sužinojęs, kad ateina draugė, žinai, paėmė, kad neužmirštų, tai susirašė ką vaišėms. Žinai, tai susirašė, žinai, kava, vaisiai, ledai, ir žinai, susirašė pasidėti ir kad nuvirtuvė lapelį. Atėjo tos draugės, žinai, tai įbėga virtuvę, žiūri kava, tai padarė kavos. Užmiršau išbraukti, žinai, nunešė kavos, žinai, įgėlė vartų. Vėl žiūri kava, išbraukti. Vėl kavos padarė, tai kokius 3 kartus, žinai, suvaikščiau į tą virtuvę. Žinai, ką jau draugės eina namo, žinai. Priėjo prie durų, žinai, sako, vėl iš draugė. Nei kavos nepavaišino, žinai. Išėjau iš vartų, ačiū Dievas, sako, pas jūs sėdėjo. Tai išverti kariam, žinai, kad čia, žinai, tas laikas labai greitai praeina, žinai, ačiū Dievui, kad ir netarnavom, žinai. Arba pasilieka tik tais gražus prisiminimai šaunus. Tai vat vienas iš tokių žinotų, žinai. Pagal nuotaiką, ar juotai. Matau. Tai aš neturiu kažkokio tokio išskirtinių, žinai. Ir dar galvoju apie sritis tokiuose srityse, žinai. Vienas iš 2 arba būčiau karininkas buvęs arba muzikantas. Geras klausimas. Turbūt labai daug turbūt Biblijos yra
aiškinimo variantų ir skirtingose bažnyčiose skirtingai aiškinama. Pavyzdžiui, kad irgi yra Petrai, tu esi uola, ant tos uolos aš pastatyčiau savo bažnyčią. Tai mes katalikai tikim, kad Petras po šitokio Jėzaus pasakymo tampa pirmoju popiežium ir visų pagrindų bei galva bažnyčios, tampa pirmoju popiežium ir bažnyčios vadovu po Kristaus. Tuo tarpu liuteroniškos bažnyčios, jos to neinterpretuoja taip ir jos neturi to popiežiaus instituto, neturi to popiežiaus, jie tame neįžvelgia šito. Stačiatikių bažnyčia vėl kitaip jie interpretuoja, irgi nepripažįsta popiežiaus kaip bažnyčios to vadovo pagrindinio, tačiau jie įsivaizduoja Petrą kaip pirmą tarp visų kitų apaštalų. Tai ta pati eilutė, jinai visai kitaip interpretuojama yra skirtingų bažnyčių. Jau nekalbu apie pavienius žmonės, kurie irgi bando suprasti tą šventąjį raštą, irgi jie gali visai kitaip dar interpretuoti. Tai manau, kad per daug neeksperimentuoti, nes visa tiesa yra jau užrašyta, išmąstyta ir nereikia su savo gyvenimu rizikuoti. Aš pabandysiu kitaip. Aš padarysiu kažką kitaip, mandriau, geriau. Nes pagrindinės idėjos ir bazinės tokios kaip taisyklės, dvasinės, kurios yra neklystančios ir negali klaidinti žmogaus, jau yra surašytos Biblijai. Anekdotą? Neturiu mėgstamų, žinokit. Ta prasme, juos mėgstu, bet man kažkas negerai turbūt su atmintim, nes aš kai išgirstu, man būna juokinga, faina, bet aš juos pamirštu labai greitai. Tai dabar dabar negalėčiau pasakyti, koks mano mėgstamiausias. Supratau. Tai buvo lažybos. Lažybos su kitu kunigu kolega iš Žemaitijos, kurių metu mes susilažinom, kuris greičiau išlaikysim motociklų teisės. Tai kas laimėjo? Laimėjau aš. 20 eurų laimėjau. Bet motociklo neturiu teisės, tai. Ko gero, turbūt arba mediko kelias, arba psichologo. Tikrai jų yra daug ir kartais žmonės arba labai pažodžiui tą priima ir, sakykime, turbūt labai dažnas dalykas, kur Jėzus kalba apie, jeigu tave užgavo per vieną skruostą, atsuk kitą ir žmonės tai labai priima tiesmukai, kad krikščionys yra tas, kuris negali apsiginti, tas, kuris yra toks aviukas visų skriaudžiamas, užgultas, tai turbūt kad Kristus iš tiesų pasako labai daugybę dalykų. Tai turbūt vienas iš tų, bet aš manau, kad yra labai pakankamai daug vietų, kur, sakykime, netgi ir čia gal daugiau mūsų broliai jehovistai naudoja, arba kitos bendruomenės, kur labai paraidiškai viską skaito ir traktuoja, pavyzdys, kad danguje bus išgelbėta 144 000 išrinktų. Tai Biblija kalba turbūt apie kitus dalykus, ne apie konkretų skaičių, bet kalba apie visą išgelbėtą. Nenustoti paieškose, kartais paieškos turbūt yra sudėtingos, žmogus kartais numoja ranką ir sako, užteks man čia, galiu pasitenkinti minimumu. Tai turbūt kiekvienas žmogus, kuris sugeba nepasitenkinti minimumu, jisai suranda gyvenimo gelmę. Ir nebijoti klausti, kaip dažnai žmonės kartais sutikti sako, aš turiu labai daug klausimų, daug kam nepritariu, tai visada sakau, sėskim ir aiškinkimės. Skęstant laivui, kapitonas mato, kad denį yra kunigas. Sako, pakvieskit kunigą. Kapitonas sako, kunigą, mes tikrai skęstant, paskęsim, aukokite mišias. Kunigas sako, jeigu mes laivas skęstam mišių, mes tikrai nesuspėsim aukoti. Tada sako kapitonas, viena iš
kokią trumpą ir svarbią dalį. Kunigas, kai pagalvoja, šas nusima skrybėlę ir sako, rinkliava. Aišku, per tą 25 metus jų buvo tikrai nemažai. Vieną kartą mums besimeldžiant su kariais kapinėse, tiesiog, kadangi jie buvo tarnybos vietoje ir negalėjo pasiekti savo artimųjų, aš irgi vėl dėvėjau karinę uniformą, lauko uniformą ir tiesiog su kariais mes nuėjome melstis kapinėse prie vieno iš kario artimųjų. Ir po maldų viena moteris sako, žinot, aš noriu pasiūlyti, kad jūs galėtumėte būti geras kunigas, nes jūs, sako, meldžiatės kaip kunigas. Tai aš pasakiau, kad tiesiog aš esu karo kapelionas, galbūt yra tam tikri skiriamieji ženklai, kur nežino, bet aišku, teko vieną kartą, atsimenu, turėjau laidotuvės, tiesiog sustojau po laidotuvių nusirengti sutaną, čia buvo karinė uniforma ir tokios jaunos merginos sako, mes dar to nematėm, sutaną pasikeitė, čia kitas žmogus atsirado. Tai turbūt tokių, irgi daugiau gal su karinė tarnyba susiję.